Labas rytas. Viskas susikroviau, mašina pilna, judam prie reikalo. Tai yra viena priežasčių, kodėl telefono negaliu vloginti. Viskas pakeliui, liko 13 minučių važiuoti, 18 km. Nu čia realiai visai netoli viskas vyksta, tai labai gerai, kad į Kauną nevažiavau. Sutaupiau dafiga kilometrų. Didelis minusas šio fildo, reikia tokių kelių važiuoti, balnema, tai jeigu ruošiesi čia važiuoti, tai geriau tada mašinas iš vis neplauti. Net nežinau, kur dėti kamerą, nes visur dabar maksimum varo kondiškė. Visas kiauris šlapės, ta prasme, griežt galima mane. Bet gerai buvo gerai. Atrodo tiek ilgai nedalyvavęs, bet įgūdžiai, tai toks jau sunku, kad sėdint namuose įgūdžiai pagerėjo. Gal tas snaipingo žaidimas man davė kažko, nes pastoviai. Nežinau, aš vienintelis, dar vienas toks bičelis buvo, kuris karts nuo karto prisijungdavo prie manęs, jam labai patiko su manim vykdyti misijas, tai pastoviai iš užnugario visus nuėmų, pastoviai. Arba, nu, ir komanda jų buvo tokia biškė. Mėgėjiška, sakykime, nes jie žiūri tik į priekį, kas atgal, o mes kaip turi būti, vienas priekį, kitas atgal, dengiam vienas kitą, balema, kaip čia prasinešim gerai. Tai jau priešingų komandai mane žiūrėjo, nu, ta prasme, ne, nu, tokie jau be šypsonos, nes, nu, dauguma ir su labai silpnas ginklais varia, tai pas mane maksimumas tiek, kiek leidžiama, tai ne vieną girdėjau, kaip suklikė, kaip pataikau. Gaila, aišku, nu, aš ir pats gavau. Tokių va bus daug pas mane. Nu, bet ateini, žinai, kas laukia. Blema, labai labai silpna, iš tikrųjų. Per mažai vandens pasiėmiau. Pasiėmiau 2 buteliukus nuo 5, bet ne, reikia kaip minimum 3 arba 4. Pagausiai atveju parsivešiu, tai sekantį kartą, kai varysiu, pasimsiu 4 buteliukus. Gerai. Biškį pailsiu ir varom namo. Jūs pažiūrėkit į mano kaktą. Kaip aš atrodo, kaip iš dušo išlindęs ką tik, ne? Sustop biškį. Reik kvapą atgaut. Nežinokit, po to karantino biškį sunku. Biškį sunku. Tai biškį palauksiu, pastovėsiu. Tada važiuosim. Galvoju, gal droną pasikeltus, tiek pasiėmiau. Tai biškį prailoksuosiu, tada varysim namo. Iš manęs jaučiu prakaito kokį 3 litrus dabar išgręžtų man. Žiauru, galvau pakelt droną ten vietoj, bet kai pradėjau važiuoti, galvoju, gal aš nebekelsiu droną iš vis, nes viskas, ko norisi, tai tiesiog grįžti namo į dušą ir viskas, daugiau nieko. Bet biškį pavažiavo atšalo mašinui kondiškė, tai nusprendžiu, kad gal visgi pakelsim droną.
Žodžiu, viskas sugaidino. Nu, tokia graži diena. Pizdės lyt pradėjo. What the fuck? Iš ko? Iš tokių debesų lyja? What the hell? Nesupratau prikolą. Nu, tai, nėra iš ko lyt. Ar čia vėjas atputė tą lietą iš kažkokių debesų, kur kažkur yra? Nu, pasižiūrėkit. Iš ko čia lyt? Iš kokio debesio? Nėra iš ko lyt. Balti debesėliai. Nu. Žodžiu, gerai pakuojas droną, važiuoju namo. Jeigu nustos lyti ir kažkur dar kažką rasiu, gal dar stabilį supakelt, bet jeigu ne, tai viskas tik į namus. Kol susipakavau droną, nieko per langus nevėjau matyti, tik tai saulė. Nu šiaip, turėtų vaivorykštė būti, iš vaikystės atsimenu, kad jeigu tokiu oru lyja gražiu, tai turėtų išlyti vaivorykštė kažkur, tai gal pakeliui kur ir sutiksim. O dabar namo. Namo, namo, namo. Nu, čia pakeliui dar sustojo vieną vietą. Čia tokia graži vieta, tokia pilis yra. Ir, nu, taip, gali sustoti pavalgyti dar, jeigu nori. Bet čia žiūriu, kad nėra kur mašinas pastatyti, prie tvoros pasistatysiu. Šiaip čia labai gražu, bet dabar kažkodėl aptverta, negalima papulti vidų. Tai, nu, gerai, čia bus. Prie šitos gražuolės pastovėtų. Tai aš dabar kaip sazapuku jaučiasi. Ok, bandysim, šiaip žiūriu vėjas, tai labai didelis. Kaip matot, tai norėčiau aš tą pilaitę čia pafilmuoti, bet blema, kai toks vėjas, tai jaučiu, kad tiesiog sukuosi ir važiuoju aš tolyn. Įdomu, reikia pažiūrėti, ką rodo appsas šito vieto. Ar galima, tarsi man rekomenduojama kilti, ar geriau nekilti. Nu, ką tu man čia parodysi. Vėjas nedidelis, bet gūsiai neblogi. Bet manau, kad galbūt ir galima būtų pakilt. Bet kažkaip čia labai krūvoj daug žmonių, tai nelabai norėtus. Nebent pavažiuoti kažkur toliau ir važiuoju, čia už manęs dabar sustos, va, žmonės. Jo, nu, nežinau, vėjas nuo vandens turbūt. Nu, gal aplink tą pilaitę gal ir prastyvysiu, manau. Pabandysiu. Jo, jau čia pabandysiu. Ir tada varysim jau namo visiškai. Nu ką, namai namučiai. Bet tobuliausia būtų, jeigu nieko nereiktų temti virš. Ateitų žmona, paduotų alaus dabar šalto. Svajonė liks sveika. Ką aš galiu pasakyti. Nešam, dedam viską ant kupros ir tempiam. Nu nieko, sutempiam. Ir tada viskas. Užbaigsim savaitę.
Nu ką, namai namučiai, grįžom. Pasitempėm šiaip netaip viską ir koks tobulumas pasitiko mane. Tik pasižiūrėkit. Vakar reiškia turėti tobulą žmoną ir vaiką. Kaip nerealu.